Nu tai labas pirmadienis, dabar turim 20 valandų 44 minutės. Prasideda naktiniai garažo maratonai. Nuo šiandien pradedam stengtis bent jau kiekvieną mielą dieną, kada tik tai gaunasi važiuoti garažą ir rinkt mašinos. Kaip ir žinot, turbūt jau paskelbė visą kalendorių ateinančio sezono ir turim balandžio 14 dieną pirmą etapą. Aš nežinau, ar spėsiu surinkti mašiną iki tos dienos, nes dar norėčiau ją ir išsitestuoti. Nu, matysim, bet planas yra toks, kai tiek turim kovo 14, balandžio 14, 2 mėnesiai. 2 mėnesiai surinkt šį daiktą į važiuojantį modelį. Kaip sakant, nieko nelaukus, pradėsim dirbti. Šiandien planas yra apsiklijuoti visas ertmes ir pradėsim gruntuotis, dažytis patį kėbulą. Dabar viską apsiklijuoju ir tada ruošiu šveičių gruntavimui. Labai norėčiau dar šiandien iš tikrųjų apsiklijuoti, nusišveist, nusigruntuoti, palaukti, kol išdžius gruntas ir tada jau rytoj norėčiau šitą gruntą ir susišveist, susišiaušt, kad būtų galima važiuoti į čia ir dažytis kėbulą. Nusilakavus kėbulą, planas toks, kad vežam atgal į garažą mašiną. Reikia bandyti prisitaikyti motorą į vietą, nes dar jisai nebuvo nei karto įdėtas. Labai norėčiau pažiūrėti, kaip ten viskas telpa, nes šiuo atveju, kaip ir rodžiau, yra tokie kolikai, kurie faktas man trukdo dėžę uždėti. Tai aš turėsiu tos kolikus greičiausiai nuimti, įsikraut motorą į mašiną, prisitaikyti dėžės tiltelį pasidaryti ir bandyti kažką gimdyti su tais kolikais, nes šitų kolikų aš nenoriu, nes jie man nepatinka ir jų kampas visiškai į pievas, tai čia aš skaitau, kad dar daugiau darbo. Čia tiesiog šitaip kažkaip nupjaut, ar taip nupjaut, ar gal čia patrumpint, daryti vibendus ar kažką tokio. Jau šnekėjau su vienu žmogum, kuris man galimai darys išmetimą. Tikrai žmogus žino, ką daro ir supranta tuos reikaluose. Tai vat, laukiu vis dar iš Aero Customs vairolasdės. Pasidarius vairolasdę iš viso turėtų būti jau viskas aišku. Ir dar turėsim vieną misiją įsidėjus motorą, išsipjaut vietą generatoriui, nes 100%, kad jisai tenai netilps. Turėsim šitą vietą lonžerono pasidaryti įpjovą, kad motoras įėjęs į vidų galėtų tilpti ir generatorius nemaišyti. Dar iš tikrųjų ir prie pačio motoro yra tos veiklos. Buvau pamiršęs paminėti Valdui, kad jisai padarytų ilgesnę vairo sklendės provotkės laidą ir panašiai, nes dabar sklendė atsistojo priekį, o šiaip originaliai būna gale. Ir mes turim, va čia va yra sklendės fiškė, kurią dar reikės irgi persidaryti, nes šitas yra senojo tipo fiškė. Lemda palikti čianais ir gazos sklendės fiškę visą atsiardžius kažkaip dasivesti iki čia ir dar ją pasikeis. Čia yra sklendžių reguliavimas, fiškutė sklendžių reguliavimui yra kažkur čia. Flapsai. Va. Čia yra flapsai, mes turim ją priekį, mums reikia jos gale. Čia yra vemsa visa provotkė. Tai va tiek žinių, einam klijuotis viso kėbulo, eisim šveist ir eisim gruntuot. Kėbulas apklijuotas iš vidaus, kad nebereiktų jaudintis, kad kažkur nudažysiu kažką tais viduj. Sušveičiau tai, ką buvau uždėjęs ant viršaus. Dabar varysim gruntuoti. Va taip atrodo mašina. Įjungiau dažymo kameros ištraukimą, įsijungiau šildymą. Tai dabar biškį apsišildom dažymo kamerą. Čia biškį nepavykęs bandymas, o šitoj pusėj pakeičiau strategiją, gavosi puikiai. Dabar dar reikia, matau, paštaisyt mažą skylutę, nors jinai gal nieko nereiškia, nes čia yra dvisluoksnis tas popierius, bet papildomai iškamšysim. Ir viską gruntuojam. Rytoj planuosiuos kėbulo dažymą ir būtų galima jį jau perstumti atgal į darbinės patalpas. Šiuo metu turim 12 valandų. Labai tikiuosi per valandas įsisukt. Vis dar žiema, tai to ir kaip ir džiaugiuosi tada, vadinas dar yra laiko darbui. Einam gruntuot, greičiausiai nefilmuosiu, kai gruntuoju, nes nepasiėmiau apsauginio kameros indeklo. Tiesiog nusigruntuoju ir parodysiu, kaip atrodo mašina nugruntuota. Čia va turim dažiukus.
Einam dirbti. Kaip ir kėbulas buvo paruoštas, nuvalytas ir nugruntuotas. Kiek čia to kėbulo yra laisvo, tiek visas yra nugruntuotas. Galvojau dar šiandien susišveisti visą, bet biški jau yra per daug valandų. Leisiu gruntui gerai sudžiūt per naktį, dar rytoj per visą dieną. Rytoj ateisiu susišveisiu, realiai susišiaušti tik tai reikės su 800 arba 500 škurkę, dar nežinau, neapsisprendžiau, bet kažkas į tą pusę ir tada vėl viską išsivalom, nusiriebalinam, užsikaitinam dažymo kamerą ir bandysim dažyti. Tai tarp kitko dabar pastebėjau, kad balionas dujų baigėsi, tai įsimečiau į mašiną ir rytoj prieš atvažiuojant į garažą reikės pasiimti kitą dujų balioną. Važiuojam namo ilsėtis ir rytoj naujom jėgom kimbam toliau į darbus. Bus įdomu bendras vaizdas, kada jau bus pilnai nudažyta. Tarp kitko izolkės sunaudojau lygiai 4 rulonus. Bet kadangi ir lankai klijavosi ir čia aplinkui ir per kelis kartus, tai taip ir gavosi, kad tos izoliacijos suėjo čia tikrai nemažai. Pasimatom kitą dieną, kitam kadre. Taigi, kadangi prašykau medžiagą, kai filmavau patį dažymą kėbulo, tai faktiškai parodysiu, kaip atrodo kėbulos ir kaip atrodo dažai. Va taip atrodo nauja agurkėlio spalva. Ir lankų spalva. Taip atrodo naujoji spalva. Galit palikti komentarą, uždėti laiką ar dar kažką, jeigu jums atrodo, bent jau dabar, ką nufilmavau, kad ta spalva atrodo gražiai. Labai dar kartą norėsiu turbūt padėkoti Color Master kolektyvui, kurie man ir supylė būtent tokią spalvą. Tiek lankų spalvą, tiek pačio kėbulo, nes jinai bus šį sezoną, gal ir kitą sezoną matysim, nebe tokia, kaip buvo prieš tai. Gal turiu kažkur tais dar nenušveitęs kažkokią detalę. Taip atrodė senoji spalva, tokio žalumo, neturi beveik jokio blizgučio, labai primena akrilą. O dabar bus metalikas su auksiniu atspalviu lengvai. Iš toli matysit žalią, bet iš arti ant saulės turėtų žvilgėti auksinė spalva, o lankai bus violetiniai. Kaip jau matėt, motoras buvo parvežtas ir dangteliai, ir kolektorius nudažytas tokia spalva, kaip bus lankai. Bendram rezultate kaip ir labai džiaugiuosi tuo, nes man kaip ir viskas tinka ir patinka ir dar turbūt geriau gavosi negu planavau. Tai, kaip sakant, nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Tokia violetinė su tokia žalia. Su pačiu dažymu neturėjom daug problemų, pakankamai neblogai nusidažė, tik tai tiek, kad patys dažai sudaryti iš labai didelio kiekio akseraliko, tai yra pagrinde vien blizgučiai, tai dėl to turėjau visą kėbulą gruntuotis. Čia sąlyginai, kur yra gruntuota, viskas užsidengia, o kur patį gruntą dar prišveitinėjau ir prasišveitė. Gruntas čiučiuką, tai matosi juodi taškeliai. Dažų kiekio reikia tikrai milžiniško, kad išgautų tokią spalvą. Dar kartą pasidėkosiu Color Masters kolektyvui visam, kad man parūpino tuos dažus. Jeigu jūs irgi norit kažkokios išskirtinesnės spalvos, tai mielai galit kreiptis į juos. Tikrai pakonsultuos ir dažymo klausimais, ir įrankių klausimais, viskuo, kuo tik gali. Tiek poliravimo visokiam priemonėm. Tai tiek va.